Šiandieną pas mus svečiuojasi Natūralios medicinos centro Gera sveikata gydytoja Marija Dudnik. Gydytoja, jūs jau seniai dirbate su natūralia medicina. Kokios tendencijos matosi šioje srityje? Natūrali medicina mokina analizuoti priežastis mūsų negalavimų, mūsų susirgymų, mūsų ligų. Ją galima dar pavadinti biologinę, netradicinę, alternatyvę. Homeopatija, vaistažolės, maisto papildai suteikia mūsų organizmui informaciją, į kurią mes laukiam atsaką, mes laukiam teigiamo rezultato. Organizmas pats reaguoja į tą poveikį ir įjungia kompensatorinius mechanizmus. Į tokiu būdu reguliuoja savo vidinius procesus. O mes laukiam, aišku, iš to pasveikimo. Pastaruoju metu žmonės valgo daug nesveiko maisto, mažai juda. Bet mūsų organizmas nėra sandėlis, kur sandėliuojamas tas maistas. Tai yra biologinis katilas, kuriame non-stop vyksta medžiagų apykaita, vyksta vidiniai procesai, kurie padeda mums išgyventi ir jaustis puikiai, gerai ir sveikai. Mūsų centre mes dirbam pagal vokišką programą ir atliekam kraujo tyrimą ImmuPro, kuris padeda nustatyti tinkamus organizmui maisto produktus. Tyrimas, metodas yra labai specifinis, labai individualus, todėl kad jis padeda nustatyti būtent slaptą netoleravimą. Slaptas netoleravimas tai skiriasi nuo maisto alergijos, kurią mes žinom kaip klasikinę, greito tipo, kuri vyksta po kelių minučių suvalgius kažkokį tai maistą. Dažniausiai tokie žmonės, kurie serga tokią alergiją, žino tos produktus, jų pasaulyje apie 4%, o dėja su slapto netoleravimu pagal statistiką tokių žmonių apie 45%. O kuo skiriasi alergija ir maisto netoleravimas? Pavyzdžiui, jeigu šiandien žmogus suvalgė kažkokį tai produktą, kuris jam atrodo labai sveikas, agurkas, pomidoras, grikių košė, ir po dienos, po dviejų, po trijų jis jaučia negalavimą, jis niekada nepagalvos, kad kalta ta grikių košė arba tas suvalgytas pomidoras. Bet pagal testą mes nustatom, pavyzdžiui, tam žmogui, kad pomidoras netinka ir vat tas kliniškai neišreikštas fenomenas ir vadinasi slaptas netoleravimas. Gydytoja, o ar yra atlikta kažkokių studijų ar tyrimų, kurie rodytų, kokias ligas sukelia maisto netoleravimas? Europoje buvo atlikta labai daug mokslinių studijų, pagal kuriuos aš galiu išvardinti, kam padėjo tas tyrimas ImmuPro. Pavyzdžiui, bendras pagerėjimas žmonėms su žvynelinė seka apie 70%, su vidurių užkietėjimais apie 90%, su įtampos galvos skausmais 86%, su migrena, į kurią mes atkreipiam ypatingą dėmesį 85%, su sąnarių skausmais 78%. Teko girdėti, kad jūsų centre taikomi ir kiti metodai. Pavyzdžiui, tamsaus lauko mikroskopija. Kas tai yra? Taip, mes atliekam šitą tyrimą ir mes jį vadinam gyvo kraujo lašo tyrimu. Jis padeda mums įvertinti eritrocitų formą. Čia yra raudonieji kraujo kūneliai ir jeigu, pavyzdžiui, įprastinėje laboratorijoje mes nustatom skaičių, kiekybinė charakteristika, tai mūsų centre mes kokybiškai įvertinam, kaip atrodo tas eritrocitas. Paprastai sveikas eritrocitas turi laisvai plaukioti plazmoj, jis turi būti apvalus, gražus, pilnavertis. Išskyrus eritrocitus, mes matom ir dar kitų pakitimų, kurie normai neturėtų būti. Mes matom bakterijas, dažniausiai čia yra
grybelinė infekcija, mes matom uratų, tai yra šlapimo rūgšties kristalus, mes matom riebalinės plokštelės. Normai jų neturėtų būti ir tas mums padeda prognozuoti kažkokius tai pakeitimus ir sutrikimus žmogaus organizme. Tokiu būdu mes įspėjom žmogų apie gresiančias ligas. Radus pakeitimus, mes taikome biorezonansinę terapiją Zapir prietaiso pagalba. Jis padeda sutvarkyti medžiagų apykaitą ir numalšinti skausmus, jeigu jie vargina žmogų, sergant osteochondroze, artroze arba kitos kažkokios tai priežasties. O gal galite mums papasakoti kokį įsimintiną atvejį, kuomet jūsų sveikatos natūralios medicinos centro gera sveikata sprendimai padėjo sergančiajam? Taip, mes turim tokį atvejį ypatingą su Ūla Danielė, kuri kreipėsi prieš keletą mėnesių į mūsų centrą. Jai buvo atliktas imupro tyrimas ir šiuo metu mes kartu su tėvais labai džiaugiamės rezultatais. Visus žmonės, kurie ieško savo negalavimų ir ligų priežasčių, aš norėčiau pakviesti į mūsų centrą ištyrimui ir gydimui, kad mes galėtumėm kartu pasidžiaugti rezultatais.